Vėžys – tai liga, kurios atsiradimą ir baigtį savo elgesiu neretai žmogus gali įtakoti pats. Kas ją provokuoja ir ar laikas, kada ji aptinkama, padidina gydymo sėkmę ir išgyvenamumą. Vėžys yra be galo nebylus. Jis labai ilgai nebylus. Ir tam nebiliam laikotarpiu, jeigu tu jį aptinki, pilnai išgydyti. Vidinių organų ligų mes tikrai negalime patys apčiuopti. Ir yra žinoma, kad ne viena onkologinė liga, jinai tiesiog besimptomė. O kai simptomai pasireiškia, tai būna jau išplitusi liga. Tai tokių negalavimų tikrai nereikia laukti. Moksliniai tyrimai atlikti Jungtinėje karalystėje, Amerikos valstijose rodo, kad šios kartos žmonės, šiuo metu gyvenantys žmonės, vienas iš dviejų per savo gyvenimą išgirs onkologinės ligos diagnozę. Aš turėjau krūties onkologiją, jau 4 metai praėjo. Tikrai buvo didelis psichologinis smūgis, todėl kad kaip ir visi, taip ir aš maniau, kad mane vėžys aplenks. Jeigu nori taikos, ruoškis karui, o jeigu nori nesirgti arba sirgti lengviau, tai ruoškis ligai. Ir reikia rasti laiko sau. Eiti tikrintis, prevenciškai tikrintis, kad po to tiesiog nereiktų raudoti, kodėl aš to nepadariau anksčiau. Ir niekas čia nebus kaltas, nei aplinka kalta, nei Google'as visagalis, tik taip pats žmogus. Todėl reguliarus lankymasis pas gydytojus, reguliarus patikrinimai, jie gali išgelbėti 1000 gyvybių visoje Europoje. Ir toliau skleisime žinę, kad prevencija yra įmanoma. Šiandien ta žinia, kurią siunčia ir ši paroda autobusiukas, yra pirmiausia apie tą prevenciją. Šią savaitę prasidėjo Europos Sąjungos kovos su vėžiu misijos renginių Lietuvoje ciklas. Į 5 Lietuvos miestus atvyks ir veiks keliaujantis autobusas konsultacijų kabinetas. Pavadinimu Pamatyk ir suprask Lietuvą. Vilniuje jis jau apsilankė švenčiant Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą 20-metį. Pasak Europos komisijos nario Virginijaus Sinkevičiaus, toks keliaujančio konsultacijų kabineto turas skirtas didinti visuomenės informuotumai apie vėžį ir skatinti gyventojus pasitikrinti. Ypatingai komisijos prezidentė, kuri šiandien lankosi Lietuvoje, Ursula von der Leyen savo asmeninę iniciatyvą norėjo dar labiau perkelti visoje Europoje, tai yra vėžio prevencija. Tai yra siaubinga visuomet žinia žmonėms išgirdusiam šią naujieną, skamba lyg verdiktas. Ir šis autobusiukas parada, jinai lygiai taip pat siunčia vieną pagrindinę žinutę. Prevencija, tas pirmas svarbus žingsnis, kalbant apie tokią lyg higieną. Ir tas reguliarus tikrinimas jis yra pirmasis žingsnis, o kartu vis daugiau ir daugiau bus galimybių išgydyti vėžinius susirgimus čia Europoje, nes vis dėlto čia yra didžiausia mokslinė bazė, ir moksliniam tyrimam ir toliau investuojamos yra didžiulės sumos pinigų. Ir nėra per anksti, yra tik tai per vėlų. Vėžys gali paliesti bet kurį žmogų, todėl Europos Sąjunga ir misija Vėžys imasi svarbių priemonių kovai su juo. Sparčiai progresuojant Europos Sąjungos finansuojamiems moksliniams vėžio tyrimams ir gydymui, tapo įmanoma veiksmingai pasirūpinti savimi ir savo bendruomenėmis. Pasak Pasaulinės sveikatos organizacijos bendradarbio, buvusio Europos Sąjungos komisaro, gydytojo, istoriko Vytenio Povilo Andriukaičio, tai reiškia, kad vis labiau auga sąlygos būti informuotų, ugdyti sveikus įpročius ir tikrinti sveikatą. Žingeidumas yra faktorius, kuris gali žmogų sudominti, kad jis staiga pamatytų, o čia iš tiesų kalba apie kažką, tai apie ką aš niekad negalvoju. Nes iš esmės tikslas yra koks? Po truputį šviesti visuomenę ir įtikinti kiekvieną atskirai, kad vėžio problematika jį gali paliesti. Turime labai aišku tokį paradoksą. Mes turime labai stiprią diagnostinę bazę. Mes turime labai stiprius klinikinius patyrimus. Mes turime labai didelį kontingentą gerai paruoštų medikų. Mes iš tiesų gerai įvaldę sudėtingiausias gydymo technologijas.
Ir jeigu palyginti, pavyzdžiui, Lietuvos, Belgijos, Švedijos, Suomijos, aš žinau visas 27 Europos Sąjungos valstybės, nes buvau komisaras atsakingas už visuomenės sveikatą. Mūsų pajėgumai padėti žmogui yra dideli. Kita vertus, žmonių noras į save atkreipti dėmesį yra labai menkas. Tai vat konfliktas tarp visuomenės nusiteikimo ir žinojimo, kad yra gera klinikinė bazė, tas konfliktas akivaizdus. Šią mintį palaiko ir pagalbos onkologiniams ligoniams asociacijos vadovė Neringa Čekienė. Ypač žinant, kad Lietuvoje apie pusę visų onkologinių susirgimų yra diagnozuojama jau pažengusiose stadijose, tai rodo, kad žmonės nemoka, nežino, kaip reikia atpažinti ar pajutus kažkokius tais negerumus, nežino, kaip kreiptis, kur ieškoti pagalbos. Tai tokių autobusiukų, tokių iniciatyvų tikslas ir yra paraginti žmonės kuo anksčiau kažką pajutus, argi nieko nepajutus, eiti pas šeimos gydytoją ir ieškoti pagalbos. Ką reikia Lietuvoje, mes turim 4 prevencinės programas, kuriuose visuose aktyvumas yra pernelyg mažas, apie pusę dalyvavimas yra tik tais, nors žmonės ir kviečiami, tačiau dažnai atrodo, kad dar yra laiko, čia kitas iki nueisiu, tai nėra geresnio laiko nei dabar. 40% vėžio atvejų galima išvengti arba išgydyti, jeigu jis nustatomas anksti. Tuo prieš 4 metus susidūrusi su onkologinė liga, vilnietė Danguolė įsitikino pati. Ji ir dabar tiesiog iš atminties išvardė visas 4 valstybės finansuojamas programas. Tai krūties, gimdos kaklelio, storosios žarnos ir prostatos vėžio prevencinės programos. Žinote, aš taip ir galvoju, kad dauguma dar vis stovi už to barjero ir įsivaizduoja, kad jie taip saugiai už jo ir prabus. Tikrai nei vienas nesam apsaugotas. Ir bent jau tas prevencinės programas, kurios yra finansuojamos, tai aš nežinau, aš laikau, kad čia yra savotiška nuodėmė, nežinau, nepasinaudoti. Jeigu žmonės rūpinasi savo sveikata ir arba turi artimoj aplinkoj sergančių, arba, sakykime, šiaip kažkokių įtarimų, tai net jeigu ir tos programos dar nesulaukia, tai manau, kad dar gali ir šiaip eiti ir pasitikrinti. Nacionalinio vėžio instituto direktoriaus pavaduotoja mokslui ir plėtrai, Vilniaus universiteto profesorė, mokslo daktarė Sonata Jarmalaitė pasidalina kol kas optimizmo nekeliančią statistiką. Paskaičiuota, kad tik tai apie 30% gyventojų, kurie gali tuo metu savo amžiaus grupį pasitikrinti, sudalyvauja prevencinėse programuose. Kartais manom, gal dėl to, kad tai yra siūloma nemokama ir siūloma gan įkyriai, tada lyg ir nereikia. Bet iš tikrųjų, tai aš nesu linkusi kaltinti žmonių pačių, nes mieste mums yra gan patogu susirasti gydymo įstaigą, geriausią specialistą, bet pagalvokime, Lietuvoje iš tikrųjų daug yra ir kaimo vietovių, o ten tai yra iššūkis. Tai pagalbos iš valstybės iš tikrųjų reikia, kad sveikatos paslaugos būtų pasiekiamos, tame tarpe ir prevencinės programos, kad būtų pasiekiamos tolygiai. Ir kada bus jos pasiekiamos lengvai, tada ir dalyvavimas bus platesnis. Turbūt svajonė būtų, kad į prevencinės programas ateitų, kaip Europa sako, 80-90% visų žmonių, kurie gali dalyvauti prevencinėse programuose, kad visi 100% žmonių rūpintųsi savo sveikata, sveikai gyventų. Na ir kad vėžys nebūtų baisus žodis. Pola, savanorė Rimutė Keršanskienė, net 2 kartus. Prieš 11 ir prieš 5 metus išgyvenusi onkologinę storžarnės ligą, šiandien nebejoja, kad sveikatai palanki gyvensina bei reguliari profilaktinė sveikatos patikra gali užkirsti kelią liūdnoms prognozėms. Visuomenė, nors šita liga yra tikrai žinoma labai seniai, bet žmonės dar yra neišsivadavę iš gniauštų būti drąsiems ir kalbėti apie tai. Dėl to aš atstovauju šiandien čia Polo organizaciją. Pašifruosiu Polą. Pagalbos onkologiniams ligoniams asociacija. Mes esam tam, kad padėtumėm. Mes pagelbėsim patarimu,
išklausimu, nes mes tai žinom, mes per save perėjom. Kiek įmanoma, tai be abejo, reikia rūpinti savimi. Yra tam ir prevencinės programos, tam yra medikai, tam yra nuojauta. Vėžys yra sudėtinga lyga, ne visą laiką priklausanti netgi nuo mūsų elgsenos ar aplinkos veiksnių. Gali tai būti ir vidinis procesas, paveldimas procesas. Žinių daugiau reikia, mažiau baimių, daugiau pagalbos iš valstybės ir aš manau, kad mes tikrai galime judėti link to, ko siekia Europos Sąjunga. Priminame, kad keliaujant į autobusą konsultacijų kabinetą pavadinimu Pamatyk ir suprask Lietuva galėsite aplankyti gegužės 19 dieną Vilties bėgime Klaipėdoje Atgimimo aikštėje, gegužės 23-25 dienomis Kauno gimtadienyje Rotušės aikštėje, gegužės 30 dieną Šiauliuose festivalyje ant Rupežiaus. Ir birželio 14-16 dienomis Alytaus miesto šventėje. Jūsų lauks gydytojai, mokslininkai, slaugytojai, vėžį išgyvenę pacientai, pasirengę atsakyti į klausimus, pakonsultuoti apie sveiką gyvenseną, vėžio prevenciją bei ankstyvosios patikros programas.